Dažnai girdime, kad Lietuva yra krepšinio šalis, o krepšinis lietuviams antra religija. Šį teiginį drąsiai patvirtintų ir vilnietis Lukas. Vaikinas dar vaikystėje pradėjo žaisti krepšinį, o šiandien dirba krepšinio treneriu ir mažiesiems mokiniams padeda siekti svajonės – tapti garsiais krepšininkais ar krepšininkėmis. Tėtis labai mėgdavo žaisti krepšinį, irgi visą laiką žaisdavo jaunystėj. Nuo 3 metų jau mušinėdavau kamuolį, pasistatydavau namuose kibirą, nuo bulvių mėtydavau ten kamuolį. Išeidavau į kiemą ir tėvai tą pastebėjo, kad man tai labai patinka. Ir iš karto, suėjus ten 6-7 metam, užrašė krepšinį. Tai labai patiko man ir nusprendžiau tęsti ir niekada nemečiau. Nebuvo tokių pamąstymų, kad ai, atsibodo, mesiu, nežinau. Tai kažkaip ta meilė taip ir neblėso. Ir kai atėjo laikas, kai jau nebežaidžiau jo, kažkaip atsirado galimybė pasilikti šitoj srity, tai treniruoti vaikus. Tai labai džiaugiuosi, kad esu čia. Manau, kad na, tai yra kaip ir mano kryptis. Lukas pasakojo, kad dirbti krepšinio treneriu net nesvajojo. Viskas įvyko netikėtai. Iš tikrųjų, labai netikėtai viskas įvyko. Krepšinis man visada gyvenime buvo labai svarbus. Žaidžiu nuo 6 metų tikriausiai, kieme, visur. Krepšinio treniruotėse labai man patikdavo. Tačiau šiaip visą laiką negalvodavau, kad tapsiu krepšinio treneriu. Aš norėjau būti krepšininku. Po to šiek tiek planai pasikeitė, juo netapau. Pradėjau mokytis aukštojų mokyklai, visai kitą specialybę, nesusijusią su treniravimu. Tačiau gale paskutinio kurso metu nusprendžiau, kad nenoriu būti tas žmogus, kuris visą laiką dirba, sakykime, tą darbą, kuris nėra skirtas jam. Pamačiau skelbimą tiesiog sostinės krepšinio mokyklos ir galvojau, ai, pabandysiu. Labai daug vilčių nedėjau. Tačiau po truputėlį pavyko pasibandyti tenai ir labai patiko ir po truputėlį įsitvirtinti. Lukas yra ypatingas krepšinio treneris, nes su ypatingu dėmesiu ir meilė rūpinasi savo mokiniais. Galbūt čia šiek tiek iš mamos, nes mano mama ilgą laiką dirbo mokytoja. Tai galbūt šiek tiek persidavė tos vertybės. Šiaip iš tikrųjų su vaikais manau, kad moku bendrauti, savo suprantu ir gal tai padeda, aš manau. Luko asmenybės dalis yra neatsiejama meilė Lietuvai. Vaikinas sako, kad nori dirbti ir gyventi tik Lietuvoje. Esu mokęsis ir kitose valstybėse, Estijoje, Portugalijoje. Mėgstu keliaut, esu ir išvykęs keletą kartų, na, taip ilgiau. Tai, sakykime, Lietuvoje man patinka labiausiai. Savi žmonės, šeima, draugai, visas Vilnius, iš tikrųjų labai mylimas miestas yra mano. Kažkodėl net negalvoju nei apie išvykimą, nei darbą. Būtų įdomu tikrai išvykti kuriam laikui, bet ne visam. Tai iš tikrųjų, gal, nežinau, tas ta meilė tėviniai Lietuvai tikrai yra iš seno. Tas pats krepšinis yra toks dalykas, kad labai suvienyje tautą, kai vyksta čempionatai, kažkiek gal ir prisideda tai. Ir iš tikrųjų, nežinau, gal tai viskas sueina į viską ir atsiranda ta meilė tėviniai, kad nesinori iš čia išvažiuoti iš tikrųjų visam laikui.